Tautiška giesmė nuskamba Vilniuje šį žvarbų sekmadienio vakarą. Na, o ši tautiška giesmė mums atidaro Lietuvos krepšinio lygos rungtynes. Ir pradeda dar vieną Lietuvos ryto ataką. Tiesa, tai ataka tik 3 sekundės. Rokas Giedraitis, jo tikslus metimas Adamas Lopeta. Antrąją legionierę Akvilės krepšinio lygoje. Ir apsivilko Alytaus rkl.gut.lt. Jeigu sezono pradžioje po... Adamas Lopeta, dar vienas gražus epizodas. Ir taškai greitame puolime, kuriuos pelno Artūras Jomantas. Jeigu komandos puolimas ir toliau striks, ar ryšis išleisti veteraną, ar šiandien apskritai bus rungtynės, kai jis nežais. Čia gražus perdėmas ir du taškai greitame puolime, Paulius Morkeliūnas. Paskutinioji vilniečių ataka per pirmąją minučių dešimtį. Rašonas Produsas, 2-2, Adamas Lopeta, baudos aikštelį ir verčia taškus. Prie Danisevičiaus Rašonas Produsas, Kazakausko užtvara, perdėmas į kraštą, gražiai išvestas metimui Morkeliūnas. Ir su atakai skirto laiko sirena. Kamoliu jis sušokus, trumpa klumpa koja. Jis su kamoliu dabar ir lipa į medį. Gražus buvo reidas. Oi, koks geras Fišerio perdavimas. O čia tai graži, greita ataka. Procentai pataikymas iš toli Lietuvoje. O čia ir alytiškių klaida. Puikiai dalinasi kamoliu Lietuvos ryto komanda. Ir viskas baigėsi Drew Gordono dėjimų iš viršaus. Pavyzdinė greita ataka, puikus perėjimas iš gynybos į puolimą, rezultatyvus perdimas įrašomas Artūrui Jomantui. Ir štai taip, sparčiai mažina varžovų. 12 sekundžių, dzūkų išpuoliui, tų sekundžių neprireikė. Geivinas šiandien labai drąsus. Čiaipsiu Geivinas bus sėkmingi iš tolimesnių distancijų atlikti metimai. Geivinas, fantastiškas Geivino rungtynės. 4 iš 5 trijų. Šau, tikrai taip. Bet taip, tai yra tikra komanda ir Gediminas Navickas iš tikrųjų žaidė. Alejandro Hernandezas nežaidė ir jau turbūt drąsiai galime sakyti nežais. O čia gražu. Corey Fisheris Drew Gordonui. Na, Drew Gordonas primena, jog tai jo brolis. Dar įvykusiame NBA visų žvaigždžių renginyje. Ir čia dar vienas šansas Gordonui. Šį kartą elementariai, elegantiškai, tačiau efektyvumas. Dzūkija sugebėjo nutraukti tą taškų sausrą. Ajajajajaj, Gediminas Navickas, koks nevykęs perdavimas. Toks patyręs žaidėjas, tačiau dabar lygioje vietoje. Labai skausmingai, labai skausmingai. Dabar -4. Tačiau tą pranašumą. Corey Fisheris. Na, Jomantas ne Drew Gordonas, bet galima ir paprasčiau viską pabaigti. Tačiau Vilniaus Lietuvos ryto ekipa galiausiai įteikė dovaną vyriausiajam treneriui Tomui Pačėsiui 45-ojo gimtadienio proga.